Gerbėjai Kristui, gerbėmieji, spalio mėnuo, 28 eilinis sekmadienis. Esam visi kviečiami vis į gilesnę maldą, nes spalio mėnuo tradiciškai skirtas iš tikrųjų rožančiui, kalbėti šventai rožančiui, kad galėtume besimelsdami iš tikrųjų išprašyti mums reikalingų malonių, kad galėtume gyventi su Dievu, tai ko yra mybė, kaip apaštalas Paulius, kad galėtume iš tikrųjų taikiai ir maldingai gyventi. Tai tas yra labai svarbu. Na ir sekmadienį girdėsim skaitinius iš antrosios karalių knygos, ten yra tokia labai graži istorija apie Namaną, Sirą Namaną, kaip jį vadina, iš tikrųjų didžiūną, kuris atvyko į iš tikrųjų Izraelio žemę, atvyko, kad jį pagydytų pranašas Eliziejus, pagydytų iš tikrųjų nuo baisios raupsų ligos. Na, tai mes tą istoriją reikia žinoti, nes sekmadienį girdėsim tik gabalėlį jau išvadas, kas įvyko. Žodžiu, priešinosi tas Namanas, sako, nes jam pranaša, sako, eik ir pasinerk į Jordaną 7 kartus, tas Jordanas nekažin kokia ten ta upė, net ir mūsų lietuvių iškiekimis, tai ten toks upelis visiškai, aišku, izraeliečiams, kadangi pas jos vandens nėra, tai jiems atrodo didinga upė, na, mums tai toks vandenėlis. Tai matyt, tai pasirodo ir tam Sirui Namanui, jisai sako, ką aš neturiu gražesnių upių, kur pasinerti, kad būčiau išgydytas ir supykus baisiausiai, vis dėlto jį pavaldinė įkalbėjo, jis 7 kart pasinėrė ir pasveiko nuo raupsų ligos. Taigi stebuklas įvyko. Tada, aišku, jam atsivėrė akys, jis atėjo pas pranašą Eliziejų, pas dievų žmogą Eliziejų ir dėkojo baisiausiai ir norėjo visokių dovanų duoti. Bet Eliziejus atsisakė tas dovanas priimti, tiesiog sako, eik ir dėkok ir garbink gyvąjį dievą. Štai įvyksta Namano atsivertimas, jisai sako, jeigu nenori dovanų imti, tai tiesiog aš pasimsiu iš čia žemės, tiesiog tiek, kiek mulas gali panešti, kiek porą mulų gali panešti. Ir žemės pasimsiu, tos žemės, kurioje pasireiškia Dievo galybė. Ir jokiam kitam Dievui daugiau, sako, nieko nebeaukosiu, bet melsiuosi tam gyvajam Dievui, Izraelio Dievui, kuris mane išgydė, kuriam tarnauja pranašas Eliziejus. Tai kas įvyksta, ne? Namanas supranta, atsiverčia, išgirsta. Kitaip tariant, jisai pasveiksta ne tik fiziškai, bet pasveiksta visų pirma ir dvasiškai pasveiksta, jo siela sutinka viešpatį. Tai, Evangelijoje pagal Luką irgi, aiškiai, vėl taip pat pasveikimo istorija. Taip pat raupsai, 10 raupsuotojų, jie eina, kadangi raupsuoti turėdavo būti atsiskyrę nuo žmonių, tai sako, atstu atsistoja, tokia tvarka buvo, ir suplėšyti drabužį, kad visi pažintų, kad esi raupsuotas, kad kitų nepriestų. Tai va. Ir jie šaukia, Jėzau, mokytojų, pasigailėk mūsų. Čia reikia įsiklausyti, Jėzau, mokytojų, pasigailėk mūsų. Jėzus pažvelgęs juos pasakė, eikite, pasirodykite kunigams, viskas. Apsisuka, nueina, beidami pasveiksta, vienas grįžta padėkoti. Jėzus sako, ar ne 10 pasveiko. Sako, kur dar 9? Niekas nepanorėjo sugrįžti ir atiduoti Dievui garbę, kaip tik šitas svetimtautis. Ir dar ne viskas, ir ir tarė jam, kelkis, eik, tavo tikėjimas išgydė tave. Įsivaizduoju, čia kas įvyksta. Jie iš pradžių šaukė Jėzaus mokytojo. Mokytojo, tai mokytojo, nu, pranašas, didingas asmuo, žmogus. Ir štai kaip pasveiko, šitas vienas samarietis sugrįžta ir ne šiaip, kad sugrįžta padėkoti, sako, jis dėkodamas parpuolė ant žemės Jėzui po kojų. Jis atpažįsta, kad Jėzus yra Dievas. Atpažįsta Jėzaus dievystę, susitinka su Dievu. Taigi mes matom tą pačią mintį, tą pačią atpažinimo, tą pačią atsivertimo istoriją, na, tą pačią panašias atsivertimo istorijas, Dievo pažinimą. Mums irgi labai reikia Dievo pažinti tiesiog. Ir mes dažnai prasilenkėm su Dievo tiesiog mums kalbėjimu, su Dievo mums kalbėjimo momentais. Ir kaip ir tie 9 jie prasilenkė. Siras Namanas būtų taip pat prasilenkęs, jeigu ne jo tarnai sakytų, na, eik ir paklausyk, ką tau sako iš tikrųjų Dievo žmogus Eliziejus. Paklausyk, ką sako tau Dievo įkvėptas asmuo, kad per jį galėtum pažinti tikrąjį Dievą. Tai va, taip kad apaštalas Paulius antram laiške Timotiejui ir už tai kalba, sako, prisimink prikeltą iš numirusių Jėzų Kristų iš Dovido giminės.
Dabar ką reiškia prisimink, sako. Štai tikras žodis, jei mes su juo numirėme, su juo ir gyvensime, jei ištversime, su juo ir karaliausime. Jeigu mes jo įsižadėsime ir jis mūsų įsižadės. Bet jei mes ir tapsime neištikimi, tai jis lieka ištikimas, nes savęs jis negali išsiginti. Štai, esminė mintis yra tokia, kaip man pažinti Dievą. Dabar mūsų laikmetyje įvairiausių mokymų pilna. Žiūrėkit, kas geria kokią nors ten vaskos narkotinę arbatą, kad štai kažką patirtų ir kažką nevatai sužinotų apie amžinį gyvenimą, apie ateitį ir Dievą sutiktų. Kažkas bėga į būrimo salonus, kažkas pas ekstrasensus, kažkas saulė ten garbina, atsikrežęs jūrį ir medituoja. Ir visokių tokių dalykų mūsų mažytėje lietuvėlėje pilna. Pilna iš tikrųjų neteisingo Dievo supratimo, neteisingo Dievo pažinimo. Tuo tarpu Viešpats labai aiškiai kalba, sako, žmogus negali pažinti Dievo pilnai, jeigu pats Dievas jam neapsireiškia ir savęs neparodo. Žmogus nepajėgus iš tikrųjų sutikti Dievą. Žmogus trokšta pažinti Dievą, ieško Dievo, savo mūsų širdis ir vidus, net kai to mes ir nesuprantam. Nes mes trokštam laimės, trokštam meilės, trokštam labai tokio stabilaus tikro gyvenimo. Tai štai atsakymas yra tai, kad kol nesutikai Viešpaties Jėzaus, kol į jį nesikreipiai, kol jo nepažinai, nieko iš tikrųjų gyvenime rimto, solidaus nerasi. Ką reikia daryti, ne? Kaip apaštalas Paulius, ką sako, iš tikrųjų, štai tikras žodis. Jei mes su juo numirėme, numirėme nuodėmiai, numirėme nepažinimui, numirėme neišmanimui, numirėme savo puikybę. Čia apie tą kalba apaštalas Paulius, kad tiem netikriem dalykam reikia iš tikrųjų numirti, kad galėtum iš tikrųjų priimti tikrą gyvenimą. Kaip tas samarietis, štai nebe mokytojas iš tikrųjų, ta prasme, bet viešpas Jėzus Kristus, kuris yra gyvybės, viešpas gyvybės davėjas. Ir tas kelias pas viešpas Jėzų yra įvairus, jis gali būti labai ilgas, gali būti labai trumpas, ta prasme, kad kitam viešpas gali padovanoti savęs pažinimo malonę labai greitai, o kažkam tai reikia labai palaipsniui, ilgai prašyti ir belsti, ir belsti, ir belsti, kad Dievas atidarytų iš tikrųjų mums savo pažinimo ir meilės duris, bet tame beldime yra prasmė, kad mes įsitvirtintume ištikimybėje, pasitikėjime, įsitvirtintume tikėjime, įsitvirtintume iš tikrųjų savo ištvermę. Taip, kad yra tas mūsų tam tikras auklybos momentas visą laiką, bet mūsų pagrindinis uždavinys koks turi būti. Būtinai turi būti. Dieve, tik tai tu esi iš tikrųjų gyvenimo šaltinis, pažinimas yra, tavęs pažinimas yra pats svarbiausias dalykas. Ne kažkokie tai ten žemiški rūpešiai dalykai, nes tu baimai ir visokių rūpešių pilna ir buvo ir bus aplinkui, bet pažinti tave gyvai Dievą ir neprasilenkti su tavimi. O kaip tą praktiškai padaryti? Labai paprasta, iš tikrųjų tvarka turi būti mūsų gyvenime. Skirti dėmesio turim kūnui, turim skirti dėmesio iš tikrųjų savo tiems kažkiems visokiems reikalams, bet ypatingai turim skirti dėmesio savo dvasiniam gyvenimui. Tai yra kasdienė malda, šventos mišės sekmadienį, Dievo įsakymų laikymasis, išpažintis, komunija, žodžiu, tas visiškai paprastas krikščioniškas gyvenimas, kuris veda mus į gilesnį Dievo pažinimą, į santykį ir į begalinį tiesiog tą santykį, kitaip tariant, į asmenį susitikimą su Dievu. Taip kad vėl apaštalo Pauliaus tas žodis. Štai tikras žodis, tikras žodis. Jei mes su juo numirėme, su juo ir gyvensime. Jei ištversime, su juo ir karaliausime. Štai atsakymas. Tik tai Dievoje yra atsakymas ir prašykime malonės visi kartu, savo ir kitiems, visiems artimiesiems ir visiems Lietuvos žmonėms. Jėzau, suteik malonę mums pažinti tave. Amen.